Kietas kaip akmuo, bet ne akmuo. Geltonas kaip auksas, bet ne auksas. Gydo kaip medus, bet ne medus. Kas tai, robotuk? Nežinau. Tai gintaras. O kas tai yra? Ar tai akmenėlis? Gintaras. Tai medžių sakai susidarė prieš 50-60 milijonų metų toje vietoje, kur dabar tyvuliuoja Baltijos jūra. Bėgant laikui, sakai sukietėjo ir atsidūrė po žeme. Ten ir virto nuostabiuoju gintaru. Robotuk, ar žinai, ką vadiname inkliuzu? Ne, nežinau. Medžių sakai, iš kurių susidarė gintaras, buvo lipnus ir minkšti. Į juos patekusi kokia nors muselė ar augalėlis įklimpo ir pasiliko gintare iki šių dienų. Šios gintare randamos augalų ir vabzdžių liekanos vadinamos inkliuzais. Ar gintaras būna tik geltonas? Gintaro būna įvairių spalvų. Lietuvos pajūryje gintarą jūros bangos išmeta į krantą. Jis gali būti geltonos, gelsvos, oranžinės, raudonos, rudos, kartais netgi juodos spalvos. Dažniausiai gintaras būna skaidrus. Kartais galima pamatyti ir matinį, neblizgų, lyg drumstą. Labai įdomu. Ką dar žinome apie gintarą? Pažiūrėkime. Gintaras vandenyje netirpsta. Gintaras dega, o degdamas skleidžia sakų kvapą. Gintaras yra kietas, bet trapus. Jį nesunkiai galima susmulkinti. Žmonės nuo seno naudoja gintarą, kuria meno dirbinius, suvenyrus, papuošalus. Gintaras dar yra vadinamas sveikatos akmeniu. Jis turi gydomųjų savybių. Su gintaru gaminama gydomoji kosmetika, verdama gydomoji arbata. Dabar tikrai žinau, kad gintaras yra ne akmuo. Eime rinkti gintaro.